рудоей коте. Sveikas. Sveikutis. Šokit į krepšį. Gerai. Pirmin. Likit sveiki. Iki pasimatymo, iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Privet. Sveikas. Gaudyk. Aš tave. Na, palauk. Žingsniuoju miško takeliu siauru. Krepšelį uogų, grybų aš turiu. Šitaip keliaudamas miško daug draugų aš sutinku. Každai norki draug. Ir duplė, ir gnizdė, ir minė drūzė, visi.
Шкац! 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 Читал. Ой-ой-ой. Куда ты? Кургито. А вы куда? Ой, ускурка. Что я курьюс? Эй! Žvėrėliai, jūs man kaip broleliai. Gražiausia draugystė mus jungia visus, kiškučius, ežikus ir netgi lokius. Tikra draugystė daro stebuklus.